kodėl mes nusiviliam, kodėl mes pykstam, kodėl mes stresuojam. Žiūrėkit, draugai, vaikas grįžo iš mokyklos, parnešė trejetuką, mes pykstam bet jo, kodėl? Mums atrodo, jeigu mes nežiūrime giliai, nesuprantam esmės, mums atrodo, kad dėl to, kad jis blogai mokinasi, ne, draugai, mūsų lūkesčiai sugriauti. Labas, Epitai. Mūsų lūkesčiai nepasitvirtina, mes tikėjomės, norėjom, jo, kad jis atnešo dešimtuką ir jis atnešė trejetuką. Ne dėl to, kad trejetuką 100 metų, jis pamirš, kad baigs mokyklą iš karto. Todėl, kad lūkesčiai, to, ko mes tikėjomės, susikurdami kitytgi taip įsisuka galvoje, kad jie tik tai savimonė gyvena, tik savyje. Man taip, su mane pažiūrėjo, apie mane pagalvojo, kas bus, kas kaip galėjo žmogus. Nu, iš to, aišku, išauga diktatoriai, jo, fašistai, nacionalistai, išauga tie žmonės, kuriem atrodo, kad kažkaip turėtų būti ir kitaip blogi, kalti ir taip toliau, ne laiku, ne taip kaip reikia, bet iš esmėsgi pats principas yra toksai, mes nusivylę, mes pykstam, mes liūdimės dėl to, kad žmonės nuvilė, nenuvilė, jie elgėsi ne tai, kaip mes tikėjomės. Vyras, moteris atsikelia, toks geras rytas, dabar nueisiu, padarysiu vyrų kavą, atsisėsim, pažiūrėsim pro langą, pasitokia lūkesčiai. Vyras pašoka, aš vėluoju į darbą ir išlėgiu. Moteris nusivylus, pikta, rašom žinutės, tai tu manęs nemyli. Kada mes sėdėjome kartu paskutinį kartą, vyras sako, ką tu šneki, nesupratau, nu man skubėjo, vis svarbu, aš dirbu pinigus, nu tai va. Ir tai yra miliardas situacijų mūsų gyvenime, kai nekaip nesusijęs su realybė, draugai, kas baisiausia, tai visiškai nekaip nesusijęs su realybė. Tai, ką jūs galvojate apie pasaulį, tai yra tik jūsų nuomonė ir jūsų lūkesčiai. Ir tik jums atrodo, kad turėtų būti. Tai blogai, kada jums kažkada vaikystėje pataikaudavo, sakydavo, kad jūs princesė arba jūs ten wow, pataikaudavo. Dažnai neadekvačiai. Jo, Gintaras sako logiškai, taip logiškai, žinot. Suprantu, bet čiagi principas, koksai suvokti tą gylį. Jeigu kažkas paklauso mane, tai ką daryti? Nėra vieningo atsakymo, ką daryti? Nėra to, kad būtų labai lengva. Ką daryti? Va tą daryti. O, gerai, tikras patarimas. Nėra atsakymo paprasto. Yra daug breunų, gairių, ten situacijų, gins kitoje pusėje irgi žmogus su savo lūkesčiais. Ir kai tie lūkesčiai susitinka, aš tikėjusi to, aš tikėjusi ano, o dieve, tu blogas pasirodo, kodėl blogas pasirodo? Nes tu nesilgi, kaip aš noriu, kaip aš norėčiau. Ir čia kilo konfliktas. Bet aš noriu, kodėl aš tokį video rašinį, nes aš norėčiau, kad jūs padirbtumėt su to padirbtumėt gyliai, suprastumėt, kad yra realus pasaulis, kuriam iš tikrųjų nusispjaut, visiškai totaliai nusispjaut, ir jūs nekaip neįtakosite jo. Ir jis suvalgys, sudaužys, sugriaus, sunaikins pasaulis, nes realus. Jis nepiktas, neblogas, jis yra realus. Nepadės šie tikėjimas į Dievą, nepadės maldos, mantros, nepadės eiti į bažnyčią. Jis yra realus. Ir jo neanalizavus, jį nesupratus, nesuvokius, tai aišku, nei mano padaryti, jeigu nėra meilės žmonėms, pasauliu. Meilė tai yra toks dalykas, kad tu lengvai visą tai perėmi. Kur agresija, pyktas, diktatūra, noras, kad jis darytų kaip ir jeigu dar pavyksta kartas prie prievartą, vaikus priversti, vyrą sumanipuliuoti, arba ten žmona, ten kaip nors, aš išdirbu pinigus, aš moku už viską, ten daryk kažką. Ir mes gal, o, čia malonu. Bet iš tikrųjų, pasaulis daug galingesnis už mus. Už mūsų komandą, už mūsų įmonę, mes žinome, kad didžiulės kompanijos bankrutuoja. Tai irgi galima sakyti, ir planuoja, ir skaičiuoja, ir atrodo, lūkesčių nėra, bet jis tik tai. Bet čia labai svarbus. Aš čia paskutinę gal savaitę, dvi, dirbu ir suprantu, ant kiek tai žalojantis toks įsitikinimas. Mano tie lūkesčiai apie žmonės, apie įvykius, apie mano norus, apie galimybės, perspektyvas, jie dažnai būna tik lūkesčiai, niekur nesusijęs su realybė. Ir be abejo, aš kaip ten tikiuosi, kad tai bus ir kaip neatsitinka, aš kažkaip nusiviliu. Ne? Nusiviliu, aš turbūt senai jau nenusiviliu niekom. Bet principas toksai, kad yra kažkur gyliai tie dalykai. Ir aš taip buvau, kadangi mokinu žmonės, aš sakau, pažiūrėk, iš tikrųjų tau, man stresas, pavyzdžiui. Gerai, dėl ko tau stresas? Nu va, man nesigauna, palauk, kas nesigauna tau? Va tas ir tas. A, tai tu iš tikrųjų turėjai lūkesčių, kad tau pavyks, nepavyko ir tau dėl to stresas. Tačiau ar stresas, ar tavo negyveninti lūkesčiai? Draugai, suprantat? Daugybė žmonių sutinku, kurie nusivėlė kažkom. Ir jie būtent, sakau, palauk, ir aš pradedu uždavinėti tuos klausimus, jo?
Tai čia apie užtinsą viskas, kas užtinsą. Ai, verslas nesiseka, aha. O kaip turėtų? Nu va, galėtų būti klientų, palaukti. Dabar pas tave iš tikrųjų buvo ką? Noras, lūkesčiai, kad turėtų būti klientų. Nu taip, tai ašgi turiu planų, palauk. Ir dabar to bloga nuotaika, depresija, stresas ar kažkas dėl to, kad nėra. Nu taip. Bet jūgi ir galėjo nebūti. Nu galėjo. Tai kodėl to bloga nuotaika? Todėl draugai. Norėčiau, kad ši diena būtų pas jūs nestabi, iš tikrųjų, ir turėkite mažiau lūkesčių, turėkite daugiau instrumentų. Labai. A, jūs čia pas mane, jo? Duokit man 3 minutės, gerai? Gerai, sekundėlę, tai aš. Taigi, todėl turėkite mažiau lūkesčių, mažiau tikėjimų, turėkite daugiau jėgų analizuoti, tikrinti, kurti aplinką tą, kurį jūs veda į priekį, kurį padeda jums savo. Tai daug prasmingiau. Keep it on the level.